Ženkliai kritus pieno supirkimo kainoms visoje Lietuvoje, ūkininkai rengia protesto akcijas. Prie šios akcijos prisijungė ir Alytaus rajono ūkininkai, kurie dalyja visiems norintiems nemokamai pieną, o jeigu dar po to jo lieka, tiesiog išpila ant žemės. Sakykit, pirmiausia, tai kiek jūsų ūkyje yra melžiamų karvučių? 50. 50. Šiuo metu melžiam tik 20, tai matot, pienuko nedaug padalinom. Aha. Tai šiaip vidutiniškai, na, kai yra ar ne visas tas 50 karvių melžiamų, tai kiek jūs litrų primelžit? Tai dabar apie pusę tono parai. Dabar. Aha. O kaip 50 buvo? Bus daugiau. Nu, kiek buvo? Buvo tonas imparą. Ir ta kaina, jinai sviravo kiek pieno supirkimo, ar ne, kaip jinai keitėsi, didėjo ar mažėjo? Vasara buvo 44. Už litrą. Bazinės, paskui krito. Tai kokia dabar yra kaina? Kokia dabar šiai dienai turėtų būti 28. Už litrą jums mokėtų 28 centus? Taip. Oho, tai čia jau jūs sutarė tokią kainą, nes kiek... Dar mes šiaip neturim konkrečiai parašytų lapų, kad būtent tiek, bet sakė, tiek bus. Buvo 34, 6 minus. Na, vis tiek jūs kalbat su kitais, kurie irgi augina karvutės, karves ir priduoda pieną. Ar ta kaina skiriasi? Čia su kiekvienu individualiai yra sudaroma sutartis ir derinamas tos kainos, supirkėjai derina, ar na, plius minus jinai tokia ir visiems 28 centai, ar ten tik centų? Grupės visiems vienodai. Ir pagal pieninės skirtingai? Pagal kiekį. Ne, taip pieninės gal mes nežinom, bet pagal grupės labai visur panašu. Aha. O sakykit dabar taip, jūs 28 centus, tai čia nu, su vasaros palyginus su vasaros kainu, tai yra ženkliai mažiau. O ko motyvuoja, kad ta kaina mažėja? Rinkos. Pasaulinės rinkos, taip. Kad yra pieno perteklius? Perteklius ir kad krenta pasaulinėse rinkose kaina, produkcija. Na, bet greičiausiai jūs ir patys, nežinau, aišku, gal ir parduotuviai neatkreipia dėmesio, kad patys turit pieno, kiek jis kainuoja, bet parduotuviai tai paskutiniu metu pieno produktų kaina kyla į viršų. Tai čia nėra kažkoks toks, nu, nesusipratimas, kada parduotuviai kaina kyla, o jų mažėja. Tai va dėl to mes ir einam į kovą tą, bandom kažką daryti, kad ras tą teisybę, kur ta teisybė. Nuo mūsų iki parduotuvės, kas čia kaltas, kas čia ką daro, kur tie pinigėliai įsidalinami yra. Ta akcija, jinai dabar vyksta visoje Lietuvoje, tai čia suprantu, kad bendrai yra ūkininkų inicijuota akcija, ar ne? Ir jos tikslas vis tiek yra apkalbėta, kas po to, jeigu nebus jokio dėmesio iš valdžios, iš pieno supirkėjų, tai kas toliau tada laukti? Važiuoja karvutės į Lenkiją. Daugumoj. Furgonais ir į Lenkiją važiuos. Na, mintis yra, kad visai atsisakyti pieno ūkio. Taip išeina. Ne, nesinorėtų dar. Nu. Bet daugiau nelieka nieko veikti. Tiesiog neapsimoka, nu, tiesiog bankrotą skolą, jo. O tai gerai, vis tiek su kitais ūkininkais kalbant, tai ar kažkoks yra ryšys su na, Žemės ūkio ministerija, ministru, nes tai vis tiek greičiausiai be derybų stalo sėdimo prie jo, tai na, nieko nebus. Šiai dienai turbūt nėra, kad iki to daveikti. Mūsų ministras neklauso nieko gal. Ministrui šiai dienai tik pelkės rūpi. Tai tuose ne tos matyti srities žmogus. Tuose pelkės dabar jau greičiausiai daug bus ir to pieno. Ir to pieno, jo. Tai kiek dabar jūs paskutiniam čia metu išdalijot litrų pieno? Tai pirma para pusė tonas. Ir visas pienas buvo išdalintas? Tai o gerai, dabar šiandien dar vakare melšit, tai irgi atiduosit? Lauksim naujų kaimynų. Kiek šita akcija tęsis? Kiek numatė? O jie kažką pamatys, kažką supras, kad... O jei ne, tai nežinom net, ką tiesiog toliau daryti. Nu, tiesiog ūkininkai nusprendė netylėti ir tęsim rimtesnės akcijas kažką. Bet kuriuo atveju, ar ne, na, tai vis tiek yra nuostolis jums, jūs net ir tų 28 juokingų centų, ar ne, negaunat, bet išpildami, ar, na, teisingiau atiduodami kaimynam, ar ne, kaip suprantu, tai yra daug vertingesnis toks...
kaip polgis. O dabar jau kalbant su jumis, tai jūs, kaip minėjot, buvo ar ne mintis, kad irgi eitų kuninkaut ir turėtų karvių ūkį, tai dabar kokios mintis? Jei melžiamų karvių ūkis, tai paskutiniai vietoj ir tikrai ne pieniniai pieną duot. Tai kokio, ką dabar galvojate daryt? Nu, ką žinau, grūdų pasėsiu, mėsos užauginsiu, bet pienas neapsimoka, tai kam dar? Pienas nėra gerai. Dabar. Tai va, ir galų gale pienas pririša visai dienai, tai kam man būti visai dienai pririštams, jeigu aš net normaliai iš to uždarbio negausiu. Tai palaukit, kiek čia jūs pieno dabar pasėmėt? Kiek? Na, aš asmeniškai 14 litrų, bet tiesiog, kaip ir sakėt, jis greitai, ilgai nestovi, greitai reikės sunaudoti. Turiu vaikų, bus mokinama gaminti, kaip pasigaminama grietinė, kaip pasigaminamas sviestas, nes parduotuvėje to negali suteikti. Tai jūs iš to pienuko ar ne pasidarysi dar kitų pieno produktų? Ir kitų pieno produktų ir savotišką edukaciją vaikams gausis, nes nu, jie turi žinoti iš kur ir kaip atvyksta tas pienelis ir pienelio produktai. O jūs sakėte ar ne, kad irgi visada sukininką stengiatės pirkti pieną, tai irgi ką darot iš jo, kur suvartojat? Ta pati irgi. Grietinė, sviestą, varškę, sūrį padarau. Kaip be būtų, stiek, lyginant su parduotuvėje perkamu, tai skirtumas? Neįmanoma jūsų lyginti turbūt. Ir piniguose skirtumas didelis ir produktuose. Na, dabar nemokamai gavot, kai perkat, tai kiek? Už 3 litrus moku 1,5 euro. Ūkininkui čia, ar ne jau? Tai yra didelis skirtumas, lyginant, ką gaunas. Tai savaime suprantama, aš parduotuvėje moku, jei geresnį pirksit, tai virš euro už litrą. O čia aš už 3 litrus sumoku tik 1,5 euro. Na, jūsų kaip vartotojų nuomonė. Mes, aišku, parduotuvėje norim visada, kad būtų pigesnė ta kaina, ar ne, kai reikia pirkti produktus. Tai norisi, kad būtų pigesnė. Bet kai štai girdė dabar, kad ūkininkai gauna už litrą 28 centus, tai... Jokas net neima. Čia juokas per ašaras. Pasityčiojimas. Tiesiog iš ūkininkų. Bet kad jie patys pabandytų tą nors vieną parą juos leist pabūt jų vietoj, tai gal tada būtų kitokia šitis. Tai jau patys ūkininkauti tikrai nebūtų tokių minčių. Ne. Tikrai ne. Ir vaikus dar sutektumėtės atkalbėt. Na, jeigu būtų kitokios sąlygos suteiktos, tai be abejo, kad turbūt kalbintume prie gamtos ir namuose, ir savo mūkį, ir savo šaly. Bet tokiom sąlygom tai tikrai ne. Na, kai yra sakoma, jog rinkis prekį lietuvišką, palaikykit Lietuvos gamintojus, tuo pačiu, tai aišku yra apie ūkininkus kalbant, bet tas būtent, ką jūs dabar matot, ar skatina rinktis tą kainą? Klausykit, tavo valdžia apie mus atsižvelgia, tik kai rinkimai būna, jie tada tik atsižvelgia, kad tai tu prabalsuos. Nu tai jie turi irgi mus paremti kažkaip tai. Tada ir mes, kiekvienas eis dirbti. Ne jis valkataut, nei vienas, jeigu atsižvelgsi valdžiai žmogų. Čia tai mano nuomonė tokia.